šiandieną paskutinė ir trečioji Austrijoje diena. Kelionę pradėjome labai romantiškai. Tai Lichtensteino tarpeklė. Tai ta vieta, kur susilieja kalnai, kriokliai ir uolos. Uolų kabantis dideli ir maži tilteliai. Viskas šniokščia putoja. Eini tokiu ilgu ratu, maždaug kelionė tęsiasi per šį Lichtensteino tarpeklį šiam turistiniam trasom maždaug apie valandą. Aišku, žiūrint, kiek sparčiai einama ir kiek domimas visą tai, kas aplinkui vyksta. Galima einame aplinkui per tokius medinį tiltelį, jis eina aplinkui tą Lichtensteino tarpeklį. Ir tie takeliai palenda į uolas, paskui eini išgriautinus uolomis tamsoje, degantis tik toks žiburys yra, kartais beveik visiškai tamsu. Toks įdomus jausmas, aplinkui viskas šniokščia, ūžia. Eini tamsoje kaip per mirties tunelį ir išlindi tada į šviesą. Šviesoje vėl tave nudžiugina vienas krioklius, paskui eini toliau kitas. Tiesiog labai įdomus jausmas. Paliekame austriškai Lichtensteino tarpeklį ir kelionę tęsime Salzburge. Tai muzikos ir Mocarto miestas. Šiame mieste nors lyja, bet tarsi lašai groja muzika. Viskas pritrinkė vien muzika. Aplinkui visur matosi vien Mocarto paveikslį. Tiesiog viskas kvapuoja medžiai, viskas kvapuoja Mocarto. Aplankime du Mocarto namus, bet pirmiausia aplankime Mirabelio sodus, kurie yra prie šių nuostabių gražių rūmų, kurie berods, kiek pamenu, yra dabar parlamento rūmai ar Salzburgo savivaldybė. Na, tiesiog valdžia čia įsikūrusi šiame nuostabiame. Mirabelės parke. Reikia pasakyti, kad šiame nuostabiame parke įsikūrė ne tik valdžios rūmai, bet taip pat yra ir nykštukų parkas. Štai visus tos nykštukus yra aplankėme. Kiekvienas jų vaizduoja tam tikrą charakterį. Po garsųjų Mirabelio sodų stebėjome prie Mocarto namo, štai kuriame jisai gyveno. Noriu, kad jisai amžinai šio namo, bet tai yra tas namas, kuriame tik gyveno Mocarto vėliau. Bet dar būtinai aplankysime einame per šį tiltą link Mocarto gimtinės, prie gimtojo Mocarto namo, kuris vat, būtent yra šioje pačioje pagrindinėje populiariausioje gatvėje. O štai ir Mocarto gimtasis namas, prie kurio labai nori būriuojasi žmonės,
daug labai turistų. Tiesiog sunku praeiti ir nusipiškinti, nes labai lankomas namas. Paliekame pagrindinę G3D gatvę gatvelę ir keliaujame pro Zalcburgą tolyn. O čia matyti Švento Petro katedra, kurioje vargonais grodavo Mocartas. Ant galvos matyti Zalcburgo tvirtovę. Gaila, kelionė baigėsi, bet dar būtinai susitiksime kitose kelionėse. Ate.